Sveiki, mėly žiūrovai. Nors mūsų kanalas yra apie kelionę su kemperiu, bet manau, kad jums gali būti įdomi ir naudinga mano patirtis skraidant su dronu. Mes visi kemperistai turime savo nuostabius kelių laivus jachtas ir dažniausiai atsidūrėme pačiose gražiausiose pasaulio kampeliuose. Tikiu, kad ne vienas iš jūsų esate pagalvojęs, kaip būtų šaunu įamžinti visą tai iš paukščio skrydžio, arba kaip jūsų kemperis rieda kelyje skaičiuodamas kilometrus. Šitame video aš nesigilinsiu į visas galiojančias skraidimo su dronais taisyklės, nes visą informaciją galite internete susirasti patys. Kur ir kaip registruoti savo droną, kokiam dronui reikia egzamino, o kokiam nereikia. Pakanka tik surinkti, pavyzdžiui, Google'ai skrydžiai su dronu. Ir viskas. Taigi, mielai dalinuosi savo patirtimi su jumis. Paklausykite. Dronas mano yra pats mažiausias ir pats lengviausias, tai yra pats pirmas mini, kada atsirado tas būtent didžiai mini. Man vis kirbėjo ta mintis, galvoju, kaip būtų faina, jeigu galėčiau kemperį kažkur tai važiuojant keliu jį nufilmuoti, kažkokius tai kadrus būtent paįvairinti savo vlogus. Jisai suteikė man labai daug gerų emocijų, daug aišku buvo streso. Ir dabar to streso užtenka su juo, nes visi, kas žinot, jisai neturi absoliučiai jokių sensorių, išskyrus tą patį apatinį. Ir praktiškai jis yra aklas. Už visus manevrus atsakai už jį tu pats. Ir ką, mes po truputį mokėmės, skraidėm. Ir aišku, čia kaip augantis vaikas, jisai stengiasi užeiti už kiemo ribų. Ir prasidėjo pas mane tokie skraidimai vis toliau, vis drąsiau. Ir tada atsitiko pirmas toks įvykis, kuris baigės laimingai. Tai pirmas tai buvo bevažiuojant pakeliui į Nordkapą. Ir vanduojai, aš jį varau atbulinį, pavarą įjungęs drąsiai. Ir jis man galiai jis irgi neturi to sensoriaus visiškai. Ir jisai atsitrenkė į uolą. Visų greičiu. Aš buvau, tiesą sakant, nustebęs ir apakęs, kaip čia taip galėjo, kad jis nukrito tarp akmenų, aš jį pakeliu, jis visą labą, čia kažkur tai yra kažkokia, dar iki šiol matosi, ir viskas, žiūriu, viskas veikia absoliučiai, kas įdomiausia, kad šita kamera irgi, niekas dažniausiai, kai nukrenta dronai, tai jų kameros tai pakimba ir viskas. Viskas, aš jį drebančiom rankom pakėliau, užkūriau, viskas tvarkuoja, jisai veikia. Skraidom toliau, reiškias. Antras atvejis gal po metų ar kelių atsitiko irgi identiškas. Kažkur tai fjorduose, paskraidžiau, įjungiu galinę pavarą ir aš jį traukiu jau, reiškia, į krantą. Ir atsitiko ta pati situacija. Aš tik žiūriu, praradau ryšį ir ką? Puolu pagal paieškos tą signalą, bėgo aš į tą pusę ir Daiva skambina, sako, kabo virš manęs, ką man daryti. Žiūriu, vėl dingo ryšys, aš jau supratau, jau bėgu jau atgal, reiškia, prie kur mes buvom, tai aikšteliai kavos atsigert prie kemperio. Ir jinai man vėl perskambina, sako, aš jį pagavau, viskas gerai, gali neskubėti. Tai čia man buvo dar didesnis šokas, kad žmona paėmė jį. Elementariai, taip kaip aš visą laiką įpratęs jį ore papagauti ir matydavo, kaip aš jį palenkiu ir užgesta motoriukai. Ir jinai visą tą padarė. Pirmą kartą ir paskutinį daugiau jinai ne. O ką atsitiko elementariai, palėtė išlaitą žolę ir sudirbo apatinius sensorius, jį išgelbėjo vatasis. Jis pakyla, tada palaukė. O aš galvojau, kad jis jau sudužo pas mane. Jisai palaukė ir automatiniu režimu grįžo atgal į paleidimo vietą. Tai buvo antras išsigelbėjimas ir viskas. Tai buvo du tokie labai svarbūs incidentai, tokie, sakyčiau, kurie stebuklingų būdų nepaveikė. Bet jie davė man labai gerą pamoką, kad nereikia jo paleisti iš akių ir nereikia su juo skraidyti kažkaip tai kilometrais į vieną pusę, į kitą pusę. Ir pagrindinė taisyklė, jeigu jau tu nusipirkai droną, kad pavaizduot, kaip
tu važiuoji su savo kemperiu, tai panašiai tu ir skraidyk aplinkui. Ir nereikia bereikalingų kažkokių tai drąsių skrydžių daryti. Dabar gali daugelis sulaikyti nuo drono pirkimo, tai vis griežtėjančios Europos Sąjungos civilinės aviacijos skrydžių taisyklės. Daugelį tai atbaido ir aš tą labai puikiai suprantu. Nežinau, ar būčiau ryžęsis aš pirkti tą droną, nes taisyklės buvo įvestas berods 21 metais ir buvo vienintelis reikalavimas. Visi tą žinojo, kad reiškia, jeigu neviršijo dronas 250 gramų, tai nieko nereikia. Paprasčiausiai iš parduotuvės pasiėmė čekį, skraidai. Paskui pasikeitė viskas, atsirado drono registracija privaloma. Nesvarbu, ar jisai yra lengvesnis negu 250 gramų, ar viršyje visi reiškia, eina į vienodą registraciją. Aš dabar pasiskaičiau ir lietuviškas taisyklės, bet aš vadovaujuos Norvegijoje, kadangi gyvenu čia ir už tai yra nedidelis, bet mokestis. Ir yra privalomas civilinės atsakomybės draudimas. Civilinės atsakomybės draudimas, aš dabar pasakysiu tiksliai, kiek kainuoja į metus man 170 kronų, apie 17 eurų. Tai nedaug, aišku, bet vis tiek yra mokestėlis. Ir aš dabar bijau sumeluot, bet jeigu jūs atvažiuosit į Norvegiją ir norėsit čia paskraidyti, turit gauti irgi skrydžiams leidimą. Ypatingai griežtai Norvegija dabar sustiprino, žinot, su ta situacija, su visais šnipinėjimais ir taip toliau. Jie labai jautriai pradėjo žiūrėti į visus dronų savininkus, taip kad reikia viską gerai išsiaiškinti, kad paskui nenukentėt, kad aš apskritai vadovaujuosi tokia taisyklė. Skraidau aplinkui savo kemperį, kaip aš važiuoju, man reikia viso labo keletą tokių intarpų įdėti į mano video blogus ir stengiuos kažkur tai, kažkokių tai nedarau, kažkokių ekstremalių skrydžių. Jeigu neskraidytumėt kažkur tai virš kažkokių gamyklų, kažkokių neaiškių objektų, nemanau, kad turėtų būti kažkokios tai problemos galų gale. Ta pati Norvegija yra be galo didelė, jeigu jūs kažkur sustotumėt, kažkur kalnuose ten pasiskraidyt. Aišku, visigi žinot, jeigu jau nusipirksi droną, tai žinot, kad ten yra programėlė, per kurią galima matyti, kur yra randasi visi oro uostai, kur yra neskraidoma zonos, kalėjimai ir taip toliau. Čia šiais laikais yra, manau, tas paprastas. Ir mano šito vlogo, reiškia, tikslas nėra kažką tai pamokyti arba paaiškinti. Aš dalinuosi tik tai savo patirtim, kad kažkokie, sakykime, dėl ko jisai pas mane, kam jis man reikalingas ir galbūt kažką tai aš paskatinsiu, kas dar abejoja, kad labai bijo, to nereikia. Jeigu kas esat pasiryžę, tai ten praeit tą visą registraciją. Ką aš dar norėjau pasakyti? Ką mes apie 150 valandų praskraidėm ir mes jau turėjom, reiškia, pastovę problemą su juo. Šitas varikliukas. Aš galiu va jums nufilmavau ir video, kad pradėjo rodyti man skrydžio metu, kad vienas motoriukas tipo sukasi blogai, va būtent šitą rodė. Jau jam čia signalas, reikia konvulsijos paskutinės. Ir beje, va šitas motoriukas, aš kaip pažiūrėjau, jisai netgi vizualiai jaučias, kad klibėjimas, reiškia, ašeliai yra susidėvėjus goliukai. Tiksliau jo nerodo, tiksliai, kuris ten varikliukas, ten, kad pavyzdžiui, pirmas, antras, trečias. Ir iš karto supratau, kad jisai kliba, turi tokį laisvumą. Visus patikrinau, šitas turi didžiausią laisvumą, aišku, supratau, kad šitą reikia keisti. Ir ką aš ryžaus šitai techniniai operacijai, apsisakiau AliExpress tą visą tą dalį, ne vieną motoriuką, bet visą tą alkūnę vadinamą. Štai mano dronas, va šitą motoriuką. Aš bandysiu užsakyti. Ir dar reikės keičiant tą motoriuką, žinoma, pakeisti ir tos propelerius. Tai visas sumoje man kainuos 40 dolerių. Tai ką, spaudžiam pirkti. Dar pabrango, dar čia desidėjo dar siuntimas, tiksliau pavojamas, tai iš viso 50 dolerių. Ir aš pakeičiau ir aš nufilmavau, galit pažiūrėti, kaip man ten viskas sekėsi, viskas pavyko labai gerai.
prilitavau, ten trys laideliai, viskas labai puikiai, pavyko. Yra tie propeleriukai saldiniai. Va, tai. Na, viskas buvo taip, kaip buvo parodyta puslapį. Va, jisai visiškai naujas. Ir dabar reikės pajungti tik tai viso labo tuos tris laidelius. Su lituokliu pasidarbosim. Na, va, jisai sukas be jokio, nėra jokio klibėjimo. Idealiai. O va, pašyta. Aš kaip supratau, vat, tas labiausiai klibėja. Jis jau jaučias vartusai. Jeigu matys iš ekrano čia. Nu, nėra tokio labai dabar, galbūt per kamerą nesijaučia, bet va rankom, jeigu pabandai pajudinti, va, tai tiesiog va, akivaizdžiai matos, kad klyva jisai. Va čia va, gal stambesnių planų geriau matysis. Kaip jaučias tas laisvas klibėjimas to motoriuko. Va ir garsas toks yra. Pavyzdžiui, va šitą va. Pabandžius. Jis neturi va šitas, pavyzdžiui. Nėra tokio, net garso nėra. Tai čia dabar va, reikės jį paimti, išardyti visą korpusą. Ir pakeisti visą šitą. Turėtų taip atrodyti. Ką įmonės darbą. O ką dabar belieka tik tais pabandyti atjungti viršutinį korpusą. Šitą reikia daryti labai atsargiai, nes labai trapus tai fiksatoriai. Bet va, jau priekinę dalį atjungiau. Nu, čia biškai buvo kaip su kiaušinio lukštu kažkas panašaus. Tikrai buvo biškai sunkoka. Bet atrodo, kad nieko nesulaužiau. Va, čia vidui. Mano mažylis paskraidęs. Daug visko matęs. Ir dabar pasižiūrėsim, ką jis turi viduje. Na, tai ką man dabar beliks tik tais atlituoti šituos tris laidelius ir pakeisti visą šitą motoriuką. Tiksliau visą tą su visą koją. O ką, dabar jungsim lituoklį. Dar aišku, pravartu turėti tokį padidinimą stiklą, kad gerai būtų matomas visas laideliai, kurie dabar va paruošta yra. Dabar bandysim prilituoti. Na štai pavyko man prilituoti jau. Viskas gerai. Prisilitavo. Ir dabar galim uždaryti dangtelį. Galim uždėjom. Viskas gerai. Tvarkoj. Dabar belieka tik tais pakeisti sparnelius. Na, viskas, bandysim pakurt, mes pasiruošę naujiems iššūkiams. Va, tiesiu dabar tą pasakojimą. Dar ką pamiršau paminėti, kad kada jūs reiškia, norit užregistruoti šitą droną savo jau nusipirktą, jau kai norėsit, tai jūs gausite savo identifikacijos numerį sugeneruotą. Nu, ten viskas yra paaiškinama ir parašyta. Ir kiek aš pamenu, kad jisai, reiškia, buvo parašyta pas norvegų taisyklės, kad jisai turi būti priklijuotas, tas visas, kaip vadinama, barkodas. Ir turėtų būti vardas ir pavardė ir netgi telefono numeris. Bet šitas nėra reikalavimas, čia jisai daugiau yra skirtas. Aš taip suprantu, jeigu jisai kažkur tai galbūt daugiau dėl to, kad jeigu jūs jį prarasit miške, kažkur jisai nukris, gal kažkas žmogus eidamas, koks grybautojas,
ras, paskaitys jūsų telefoną ir jums paskambins. Galbūt jūs atgausit tą kortelę, kur kas ten buvo prifilmuota. Gal ir dronas veikia. Taip pat, tai pavardė, vardas, telefono numeris ten nėra privaloma, bet pageidautina pagal Norvegijos taisyklės skrydžių. O šitas identifikacinis numeris, kuris nurodo ten savininko vardą, visus tikslius duomenis, jisai, reiškia, čia būna jau iššifruotas į tą barkodą. Daugiau, ką, kas liečia patį video filmavimą, aš labai daug nesigilinsiu. Tik tai pasakysiu, kad aš būtinai naudoju tuos filtriukus, kurie yra gradientiniai. Tai yra 8, 16, 32, 64. Tai jie, kas jau žinot apie video, tai žinot, kam jie yra skirti. Trumpai tik pasakysiu, kad jie, reiškia, panaikina tą tokį video trūkčiojimą, kadangi pailgina filmavimo išlaikymą. Kaip žino, kad pagal filmavimo visas parametrus, tai jeigu yra jūsų video 25 kadrų, tai reiškia, užrakto greitis turėtų būti 50. Tada visas jūsų video bus labai sklandus, bet jeigu pas jūs gausis užrakto greitis, tarkim, be šito filtro apie 200, tai tada jūs gausit tą tokį trūkčiojantį labai nemalonų vaizdą. Jūsų video bus toks kapotas. Va. Aišku, viskas su tuo droniuku gerai. Aš manau, kad mes dar nemažai turėsim su jo skrydžio valandų. Mes labai bus kaip papildyta video medžiaga, jo pagalba. Aišku, jau kažkuria prasme tai jau mintis yra. Galvoju, gal jau jį reikėtų įsirėminti ant sienos kaip pirmą droną. Dėl ko galvoju apie kitą droną, nepaisant ten visų tų sunkinančių aplinkybių su tais įstatymais, skrydžių, reglamentais. Dėl to, kad kemperis, kaip žinot, tu jo aikšteliai stovinti jį, nu, kartais pafilmuoja, bet jisai efektingiausiai yra tada, kada jisai yra judesi, važiuoja su kemperiu, dronas seka, gaunas labai gražus, nuostabus kadrai. Ir jis, koks jo vat, minusas didžiausias, skaitau, tai yra tas, kad neturi tos sekimo funkcijos. Ir kažkaip pačiam važiuot ir valdyt, patys suprantat, niekaip neišeina. Ir kažkaip tenka suktis iš situacijos, todėl kažkaip jį paleist, paskui vėl sustot, jisai ten, nu, kabo. Pravažiavome per tiltą ir buvo dingęs signalas, kurį laiką drono. Ha, bet jisai yra, galvojom, virš vandens pakabintas. Žuolis yra. Nesinorėtų pamesti. Yra tam tikri niuansai tokie, vat, jau veda prie kito, draugo. Tarp kitko, kada motoriukas, pradėjau jo mesti klaidas ir supratau, kad reikia arba siūsti į DJI pas specialistus, tai labai smarkiai galvojau, kad galvoju, turbūt gal jau neapsimoka, jį reikia jau susipakuot ir galvot apie kitą kažkokį tai droną. Ir labai kaina, nežinau, tos dabar yra tas trečias jau mini modelis išleistas. Jau kaina jo yra, siekia jau beveik 1000. Tas kainavo 400 eurų, tas jau mini jau dabar apie 1000 su visa komplektacija. Tai kažkaip tai, nežinau, tas labai sustabdė iš vienos pusės. Nu, kol kas gyvensim be tos sekimo funkcijos. O kažkaip tai, kažkaip suksimės iš tos padėties. Tai tiek žinių, ką aš norėjau papasakoti, pasidalinti savo patirtim su tuo savo mažuoju skrydžio padangių draugu, kuris sėkmingai seka mano tą kelių jachtą, filmuoja, rodo jums šitos video. Ir jeigu jums patiko šitas video, jeigu buvo kažkom naudingas, galbūt kažką tai įkvėpė arba leido apsispręsti dėl drono, paspauskit prenumeruoti. Sekite mūsų video blogus toliau. Iki sekančio karto.